čia jau sėdžiu visą tokia spurtų krūtų ir taip toliau. An kiek esu atpratus nuo YouTube'o, kad... Vajezu, labas, pamiršau pasisveikinti. Tiek esu atpratus nuo YouTube'o, kad yra tragedija. Tai jeigu bus daug iškarpimų kažkokių, ar šiaip biškį striksiu su žodžiais, iš karto atsiprašau. Pamirštas reikalas, bet... Kadangi supratau, kad Instagram aš tos medžiagos įkelti dėl ilgio trukmės man nepavyks, keliu į YouTube. Kaip jau žinot, man krūtinės mažymo operacija buvo atlikta rugpjūčio 9 dieną. Wow, šiandien yra lygiai 5 savaitės. Tai aš galvoju, tą progą padarysiu video, kaip viskas vyksta kiekvieną savaitę. Kaip pirmą savaitę jaučiamės, antrą, trečią, ketvirtą ir penktą. Tik tai noriu paminėti iš karto ir pasakyti, kad visų gyjimo procesas yra visiškai skirtingas ir visų mūsų organizmai gyja skirtingai, jaučiasi skirtingai, perneša skausmą skirtingai. Žodžiu, viskas nuo kiekvieno priklauso individualiai. Šitam video aš dalinuosi tik tai, kaip buvo man, kokie pojūčiai buvo man. Ir ką aš pastebėjau, o tom, kurios atėjot ne iš mano Instagramo ir pamatėt šitą video tiesiog atsitiktinai, tai noriu pasakyti, kad visą eigą, kai man atliko operaciją ir visus tiesioginius Instagramo storiukus, jūs galit pamatyti išsaugotą mano Instagramo highlight. Tai jeigu domina, nueikite į mano Instagramą ir ten matysit viską, kur aš atsakiau absoliučiai visus jūsų užduotus klausimus. Žodžiu, viskas mano Instagramą. Galite žiūrėti. O dabar apie pojūčius kiekvieną savaitę. Tai galim pradėti nuo pirmos. Tai pirmas dalykas, kuris jaučiasi pirmą savaitę, faktas, kad yra skausmas, visgi tai yra didžiuliai pjūviai. Bet man daugiau jautėsi ne skausmas, bet nežmoniškas tempimas ir veržimas. Kadangi krūtinė buvo va šitoj vietoj, ta prasme, jinai buvo labai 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 aukštai, buvo sunku kvėpuot, žiauriai sunku kvėpuot. Tai yra pirmas dalykas, kuris buvo iš karto po operacijos, kokias 2-3 dienas man labai skaudėjo gerklę nuo intubacinio vamzdelio, nes kai daro operaciją, įkiša tiesiog intubacinį vamzdelį, jaučiasi užkimimas, gerklės skausmas po to, bet viskas susitvarko kažkur po 3 dienų. Tai man labai pasisekė, kad pirmą savaitę po operacijos aš turėjau pagalbą ir tikrai mane rūpinosi labai, nes aš pati nebūčiau susitvarkius dėl elementarių priežasčių. Negalėjau rankų iškelti realybės skausmo iki kažkur tokios ribos, apie šonų iškelimą net. Nešneku, faktas, kad aš galėjau pati iš karto ir po operacijos. Aš ir plaukus persipiniau, ir apsirengiau, bet faktas, kad tie judesiai, žinot, jie tokie labai atsargus, labai riboti, ir tu stengiasi nepasitempti, gingdyvę, čia nepertempti jokių pjūvių, nieko, tiesiog, nu, tokie kampuoti, bet nėra taip, kad tu kažko pati negalė. Nu, yra bendrai vienas dalykas, nes, pavyzdžiui, trečią ar ketvirtą dieną po operacijos aš tiesiog bandžiau atpjauti dešrą ir kadangi reikia iš rankos paspaudimo, aš jo duoti negaliu. Tiesiog neturiu jėgos, nes iš karto eina skausmas čia, tempia ir skauda. Neturiu jėgos tiesiog paspaust. Kitas dalykas, kuris yra pirmą savaitę, aš negalėjau išlaikyti tiesos laikysenos. Visada va taip norėjau suvaikščiot ir vaikščiau palinkus į priekį ir prisilaikant atrodo, nes čia kažkas gali nukrist, bet... Tiesiog, bet man atrodo, kad ta laikysena yra daugiau gal psichologinis momentas, kada tu bijai pilnai išsities, nes vis tiek jaučiasi tas toks, nu, tikrai labai stiprus veržimas. Man neskausmas, bet veržimas nenormalus jautėsi. Tai va dėl to buvo sunku pilnai ištiesti nugarą ir išsitiesti taip, kaip jau priklauso. Tiek bendravau su Instagrame merginom, kurios darėsi, kurios planavo daryti krūtinės mažinimo operaciją. Visas perspėjau dėl vieno dalyko, šitą informaciją man pasakė ne gydytoja, aš ją radau internete. Ir jinai tokia įdomi, bet nežinau tiksliai priežasties, kodėl tai vyksta. Bet pirmas dušas, kurį jūs jau turit pilną dušą po operacijos, jūs turėtumėt būti su priežiūra. Kažkas turėtų šalia jūsų stovėti. Dėl ko? Dėl to, kad dažnai galimas nualpimas arba galvos stiprus sukimasis. Nualpt, aš ačiū dievų nenualpau, bet kai pradėjo vanduo bėgti ten viso kūno, pasidarė labai silpna ir pradėjo suktis galva. Kodėl taip vyksta, nežinau, bet kiek teko domėtis, kiek teko žiūrėti kitų merginų užsieniečių video, visos kalba apie tą patį. Vienos nualpsta, kitom sukasi galva. Tai jeigu planuojat arba turėjot jau krūtinės mažymo operaciją, galit parašyti, ar ir jum tai buvo ar nebuvo. Čia net man būtų smalsu sužinot, o kurios planuojat,
dirbat, tai turėkit šitą dalyką omeny, kad dėl viso ko geriau, kad ar už durų, ar šalia jūsų kas nors stovėtų ir prižiūrėtų, kad nedaug dieve nenukristumėt ir neprisidarytumėt daugiau žalos su pjūviais. Antrą savaitę aš jau dirbu, kas nežinot, aš dirbu visažistę, vadinasi, man reikia ranką iškelti iki tokio lygmens. Šitą dalyką aš gal pradėjau daryti per anksti, sakyčiau, nes po pirmų trijų klienčių man jau buvo nebelabai gerai ir turėjau grįžus namo gerti nuskausminamuosius, nes prasidėjo tempimas nežmoniškas, labai nemalonus jausmas, nes tiesiog matomai per anksti ir persistengiau, tai kaip įmanoma ilgiau bandykit išsigulėt, nedaryt to, kas yra nebūtina ir neapsisunkint savo pačių gyjimų. Bet to pastovaus skausmo antrą savaitę jau nebėra. Tiesiog jisai atsiranda tada, kada vat, yra kažkoks persistengimas, ar ne? Kažką daugiau padarot, namuose pasitvarkot, rankas aukščiau pakilnojat, negu galit, vat, iš tokios aparos. Ir dalykas, kuris man prasidėjo antrą savaitę, tai buvo nežmoniškas niežtėjimas. Jau antros savaitės pradžioj prasidėjo ne krūtinės pjūvius, ne kažkur spenelius, ne dar kažką, bet tą vietą, kuri buvo iškelta. Realiai viršų patį krūtinės. Ant tiek niežti, nežmoniškai niežti, kad atrodo bandai pasikasyt, bet skauda, nes vis dar yra viskas ant tempimo, krūtinė dar nėra pradėjus leistas ir tiesiog neišeina be skausmo pasikasyti. Tai antros savaitės kažkur jau vidury, aš galėjau rankas ištiesti pečių aukštį, iškelt, be jokio skausmo, be jokio diskomforto, galiu pati išsiplauti galvą pasilenkus, žodžiu, galėjau daryti viską, tiesiog nepersistengiant ir tais momentais, kai jau jaučiau diskomfortą, tiesiog sustot. Taip pat antrą savaitę susitvarkė ir laikysena, nes galėjau pilnai išsitiesti ir vaikščiot kaip normalus žmogus. Sekantis dalykas, kuris prasidėjo antrą savaitę, tai buvo kūno dismorfija. Nelabai daug kas Lietuvoje apie tai šneka, man atrodo ir užsienį nelabai daug kas šneka, bet aš, kadangi domėjausi prieš operaciją, labai daug, nežmoniškai daug, aš tikriausiai žiūrėjau visus įmanomus video, viską, kad man nebūtų jokių staigmenų, kad aš būčiau pilnai pasiruošus, kad žinočiau kas kaip kur. Aišku, visada jūs galit skambinti daktarį ir visko pasiklausti, bet na tiesiog dėl savęs aš norėjau daugiau kaip įmanoma sužinoti reikalingos savo informacijos, kurią galėčiau įsidėti savo galvą. Tai aš labai džiaugiuosi, kad aš prieš tai pamačiau vienos merginos video, kuri šnekėjo būtent apie kūno dismorfiją. Tai man šitas dalykas prasidėjo antrą savaitę. Ir gerai, kad aš buvau pasidomėjus, kas tai yra prieš tai, nes kitaip tikrai būčiau tikriausiai išprotėjus, neradus savo vietos ir taip toliau. Nors netgi jau ir žinodama, kas gali būt, kad tas dalykas gali apsireikšti tavo galvoj, aš vis tiek jaučiau tą tokį kad atrodo, nu, vat, negerai, nors suvoki, kad viskas yra gerai, bet, vat, galvoj kažkaip taip veikia, nes anksčiau, žinok, būdavo vaizdas, atsistoji tu prieš veidrodį, tu nematai pusę savo pilvo. Realiai, tu nematai pusę savo pilvo, nes mano krūtinė buvo nukarusi iki tokio lygio, kad buvo 2 cm virš bambos. Tai galit maždaug įsivaizduoti, kad aš šitos vietos visiškai savo gyvenime nesumačius, kol krūtinė nebūdavo pakelta. O kai krūtinė sumažino, tu stovi prieš veidrodį, ta krūtinė yra aukštai, jinai atrodo yra visa išsiplėtus į šonus. Ir tas jausmas toks, aš nemoku net apibūdinti jo. Jisai atrodo, tu žiūri, tu buvai pripratus visą gyvenimą prie vieno krūtinės vaizdo, dabar žiūri kitas, atrodo visiškai kitos kūno proporcijos, viskas. Anksčiau per krūtinę tu nematydavai pilvo, dabar pasižiūri, tu matai pilvą pirmiau negu krūtinę. Ir tas toksai visiškai atrodo savo kūno suvokimas, jisai visiškai apsisukęs galvoju, kur tu suvoki, kad va šitaip turi būti, šitaip bus, čia yra natūralus gyjimo procesas, viskas pasikeis ir bla bla bla, bet vis tiek galvoju veikia kažkas negerai. Tai va, kurios planuojat turėti šitą operaciją, va šitą momentą atsiminkit, kad kūno dismorfija labai galimas variantas, bet reikia turėti omeny, kad viskas praeina ir svarbiausia išlikti kaip aš sakau, toj minty, kad tai yra laikinas etapas, tai yra tik gyjimo procesas, o ne galutinis rezultatas. Trečia savaitė. Kas man buvo toks keistas jausmas, kurio aš irgi iki galo nesuvokiau, kad taip gali atsitikt, bet tiesiog, pavyzdžiui, jūs atsikeliat iš po nakties miego, pradedat keltis iš lovos, aš dar kelimas iki po šios dienos jaučiu biškį tokį tempimą, kai iš po nakties atsikeliu, bandau atsistot, bet jisai labai greitai praeina. Aišku, trečią savaitę jisai dar jaučiasi ganėtinai nemenkas, kai tu atsistoji, bet
aš pastebėjau tą dalyką, kad aš atsistoju ir viena mano krūtinė, kairioji, jinai jaučiasi, kad jinai dalim tokiais gumbais leidžiasi žemyn. Nes visas šitas toks ovalas krūtinės, jisai dar tik tai formuojasi ir jisai pradėjo leistis dalim. Ir tas užkritimas ant odos, jisai tokio nemalonumo jausmas buvo, aš net nemoku pasakyti, atrodo kaip svetimkūnis visada kabo, toks labai keistas jausmas, nes vis dar ta oda yra pačioj dalinai nejautri, tai nu, nelabai malonus jausmas tikrai buvo, tai dėl šito dalyko aš išsigandau, aš pridėsiu nuotraukas, kaip atrodė realiai krūtinė tokiais gumbais, aš parašysiu, kurią savaitę buvo darytos nuotraukos ir dėsiu paskutinę, kaip dabar atrodo, tai šitas krūtinės ovalas jisai vis dar keisis, nes realiai pilnas krūtinės vaizdas bus matomas po 3-6 mėnesių, kada jau viskas gražiai susiformuos, krūtinė atsistosi tą vietą, kur jinai turi būti, tai viskas labai palaipsniui, bet tas momentas mane išgazino, kai ta krūtinė pradėjo leistis gumbais. Aišku, kiekvieną savaitę ta krūtinė atrodo viską taip, tai ir vis atrodo ta situacija gerėja, tai dėl to yra labai džiugu. Ir daugiau nebesijaučia trečioje savaitėje jokio krūtinės viržimo, jokio tempimo, žodžiu, jokio skausmo, nieko nebėra. Ir svarbiausias man buvo dalykas, kurio aš labai laukiu, tai nutiko trečioje savaitėje, nors kitom būna tęstis gali ir 2 mėnesius. Po narkozės aš turėjau stiprų kūno tinimą, man buvo leidžiami vaistai nuo tinimo ir tas tinimas turėjo praeit, bet nu, nuo vaistų jis nepraėjo, matyt, viskas turėjo vykti savo laiku, tai mano pilvas buvo ant tiek išsipūtęs, kad aš būčiau kokį 7 mėnesį nes čia. Realiai aš pati visą jaučiau, kad aš esu išsipūtus, negalėjau sulenkti pilnai rankų, pirštų, tiesiog toks visiškai atrodo skysčių susikaupimas organizme. Tai va trečios savaitės pradžioj šitas tinimas man pagaliau nuėjo ir baigėsi, bet visiškai normalu, kad jis gali laikytis net ir 2 mėnesius. Na ir ketvirtos savaitės nauji potyriai ir nauji malonumai. Ketvirtą savaitę aš pradėjau jausti, kas esat gimdžiusios. Turi žinotą jausmą, kai maitini vaiką ir praeina tokia elektros iškrova. Puf! Per visą šitą vietą. Tai vat jausmas toks pat. Realiai gaunasi tokia greitas, staigus, atrodo grinai kaip elektros iškrovos jausmas. Buf! Tai vat šiti tokie dalykai per tuos spenelius, nes tai visa kraujotaka, žodžiu, atsigauna viskas, kas ten turi būti, aš tiksliai mediciniškų pavadinimų jum nepasakysiu, bet tai yra irgi labai normalus jausmas, tik tai nėra pats iš maloniųjų jausmas. Rankas ketvirtoje savaitėje jau galėjau iškelti be skausmo, visaip su rankom gestikuliuot, mojuot ir taip toliau. Taip pat galėjau miegoti jau šiek tiek pasisukus, nes man daktarė leido, galėjau pasisukus šiek tiek miegoti ant šono, nes miegojimas ant nugaros visas šitas 4 savaitės man buvo totali kančia, nes aš turiu apatiniai nugaros daly išvaržą ir man miegojimas tiesiai yra tiesiog peilis mano nugaros apačiai, tai aš šiek tiek pasisukus šuniuku, bet labai nedaug, jau galėjau miegoti. Ir aš galvojau, kad mėlynės nyks pakankamai greitai, bet deja ne, galit pasižiūrėti, mano mėlynės vis dar atrodo taip pat, kaip buvo iš operacijos, gal šiek tiek dabar jau jos švelnesnės pablukė, bet mėlynės aš vis dar turiu. Jau ketvirtoj savaitėje apsižiūrėjus, pamačiau fainą dalyką, kuris mane labai nudžiugino, kad aplink aureolę, kur yra aureolė prisuta, nesimato absoliučiai jokių siuvimo žymių, realiai atrodo, kad ir aureolė toj vietoj visada buvo, niekas nebuvo išpjauta, niekas nebuvo niekur perkelta, tai labai fainai. Ir 5 savaitė, kuri yra būtent šiandien. Tai kaip matot, rankas galiu iškelti kur noriu. Kur noriu. Galiu elgtis kaip norit. Nu, faktas, kad jeigu yra kažkas aukštesniai lentynoj, aš geriau pasilipsiu ant kėdės ir tiesiog iškelsiu va tokiam va pečių lygį kažką. Laikausi aš ir visų rekomendacijų, nekeliu nieko, kas yra sunkiau negu 5 kg. Nenoriu prisidirbti jokių būdų, bet šiaip galiu judėti visiškai taip, lyg būčiau neparuota. Ir jaučiuosi lygiai taip, lyg man niekas nebūtų daryta. Jeigu kartais su kažkokiais vat, namų buities ruošos darbais aš nepersistengčiau, ir, nes kaip iški persistengi, vis tiek jaučiasi toks šiek tiek maudimas, toks aštrus skausmas nueina į krūtinę šonus, kur yra siūlės, bet visumoj aš jaučiuosi taip, lyg būčiau net neoperuota. Ir dabar aš jau įpratau miegoti ant nugaros. Galiu šiek tiek jau daugiau pasiversti ant šono, bet vis tiek stengiuosi tuo nepiknaudžiauti, nes nėra taip, kad tu atsigulsi pilnumoj ant šono ir tu jausiasi
komfortiškai, vis tiek jaučiasi diskomfortas, jaučiasi skausmas biški, kai atsiguli pilnai ant šono ir, nu, nemalonu, tikrai nemalonu, tai nei pamiegosi taip, nei ką, tai aš geriau biški šiek tiek pasisuku daugiau negu ketvirtą savaitę, arba miegu ant nugaros, arba šiek tiek daugiau pasisuku į šoną ir aš jau faktiškai pripratau miegoti ant nugaros, tai jeigu ne mano pačios nugaros skausmas, tai būtų iš vis super. Tai kaip yra tas posakis, tur šuo kariamas pripranta, tai ir aš pasirodo pripratau miegoti ant nugaros. Ir vakar persirišinėjau savo vargšą spenelį, su kuriuo biškiai yra problemų, bet šitas video ne apie tai ir norėjau, kadangi mano šita krūtinė jau yra ganėtinai toj vietoj užkritus, kaip ir turėtų būti, rando net nesimato, nes tiesiog jau krūtinė yra susiformavus ir jinai pasėdus, kaip turėtų būti, tai aš tą krūtinę šiek tiek kilstelėjau ir labai man buvo smalsu pasižiūrėti, kaip atrodo tas pjūvio randas. Ir jisai jau yra, kiek įmanoma, tokiam laike susiformavęs, balkšvas ir labai minimalus. Tai aš dėl to labai džiaugiuosi. Tiesa, aišku, daktarė man dabar aš jau galėčiau pradėti naudoti tepaliukus nuo randų. Daktarė sakė, atsiūs man pavadinimą, koks jis tai turėtų būti. Tai dėl viso ko aš panaudosiu ir tuos tepaliukus, bet iš esmės man randai šitoj vietoj visiškai buvo neaktualūs, man jie visiškai nerūpėjo ir iki dabar tiesą pasakius, man jie nerūpė. Tai tokie mano pojūčiai, pastebėjimai, pamąstymai apie visas šitas praėjusias 5 savaitės. Ir dar ką norėjau pasakyti, kiek ir žinučių sulaukiu Instagram'e, kurios merginos yra pasidarusios krūtinės operaciją, jos labai dažnai pradeda lyginti, kad man skauda, aš esu tiek ir tiek laiko po operacijos, kodėl tau neskauda, ar čia su manim kažkas yra negerai ir bla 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 bla. Tai tik noriu pasakyti, kad visais klausimais realiai, kurie jūs neramina, jūs pilnai galite konsultuoti su jūsų operavusiu gydytoju. Nes, kaip ir minėjau, pradžioj kiekvieno mūsų organizmai gyja skirtingai, mes jaučiamės skirtingai ir normalu, kad tiesiog nebus visom vienodai. Jeigu aš atsikėlus po operacijos jaučiausi lyg niekur nieko, kita mergina gali mėnesį laiko neatsikelti iš lovos, tai vėl toks labai individualus dalykas. Dar vienas dalykas, kurį dažnai pamiršta tiek mano sekėjos Instagram'e, tiek šiaip žmonės, kiek teko paklausyti iš šono visokių tokių nuomonių, jiem nesupranta, kokio tai rimtumo operacija, nes tai yra didelė, iš tikrųjų, operacija trunka 4 valandas, 4 valandas būna narkozai. Ir gyjimas, jisai galutinis krūtinės vaizdas nepasimatys po mėnesio. Ir krūtinė keičiasi kiekvieną mielą dieną. Vis kažkas naujo, kažkaip jinai kitaip atrodo. Tiesiog vaizdas kardinaliai keičiasi kiekvieną mielą dieną. Tai reikia suvokti šitą dalyką, kad pasidarius tokią operaciją yra visiškai normalūs visi praeiti procesai. Ir tu turi suprasti tą dalyką, kad galutinis vaizdas bus matomas po 3-6 mėnesių, kad randai galutinai susiformuos po metų ar netgi daugiau. Tiesiog va tokius visus niuansus juos reikėtų įsisavinti. Nes dažnai galvoja, oi, tai kodėl čia man dabar neatrodo ta krūtinė taip ir anaip ir anaip. Šitas procesas, gyjimo procesas yra labai ilgas. Tai aš galiu pasidalinti prieš operaciją, dėsiu nuotrauką kažkurioj vietoje, iki kurios vietos buvo mano krūtinės nukarimas. Mano krūtinė viena buvo nukarus 39 cm nuo šitos vietos, nuo dobutės, kur ir matuojama kita, buvo nukarus 37 cm. Ir dabar irgi dėsiu nuotrauką šiai dienai, kurioje vietoje yra krūtinė ir kaip jinai atrodo. Ir tai nereiškia, kad taip atrodys krūtinė galutiniam rezultate, nes jinai vis dar formuojasi. Jeigu dar kažkas yra aktualu, galit man asmeniškai visada parašyti Instagram, aš bet kokiu atveju visada trašau. Ir tiek žinių. Tai mano YouTube'o era, puf, vėl baigta, juokauju. Tai vat negali niekada žinoti su to YouTube'u. Realiai vieną dieną tu sakai, kad niekada nefilmuosiu, kitą dieną vat tiesiog priverčia, nes nori pasidalinti informaciją, bet Instagram'as neleidžia ilgo video įkelti, dėl to, puf, tu vėl atsirandi YouTube'e. Tai žodžiu, kaip aš ten seniau atsisveikintau, dabar galvoju. Pasisveikindavau zuikučiai, man atrodo, ne? Nu tai viso gero, mano mėlyjei zuikučiai, ateikite Instagram'ą.